Zip FM. Kai ateina svečiai, visada būna gerai. Radistų vakaro svečias. Labas vakaras, dar kartą, draugai ir bičiuliai. Mes turim šiek tiek po 7 valandos vakaro ir pas mus svečiuose grįžė, įdegė, pailsėję, pamatė kelionės, pasifotografavę, ramiai pabuvę ir šiek tiek pasilinksminę automobilyje pilotas Vaidotas Žala ir šturmanas Saulius Irgilienas. Labas vakaras, vyrukai. Sveiki. Sveiki. Gerai nusiteikė, atrodo, kaip niekur nebūdavote išvykę, jokios, kaip čia, adaptacijos ar jų prabėgo, kiek čia, 2-3 dienos, viskas tvarko, įsimegojat, užtenka jėgų atsakyti visiems į klausimus, dalyvauti interviu, fotkintis, kokios nuotaikos? Tai ką, nuotaikos tai puikios, nes kol visi dar du pasunys važiavo greičių ruožus, mes jau miegojom. Tai mes jau, kaip sakyti, rezervą turim sukaupę. Atsipūtę, vyru, ne, supratau. Taip, viskas. Jo, klausimai, tai nesibaigintis, čia natūralu, dar bus kelias savaitės matyt, ką be sutiksi. Supratau, bet tai kaip prieš tai darbas, Dakar darbas, po to darbas, toksai nesibaiginti įtampa, kaip, ar švargina tai labai? Jo, man atrodo, kad čia didesnis Dakaras grįžus kol kas. Ana? Nes ten, kai važiuoja, tai bent jau man tai iš vis paprasta. Aš tris pedalus turiu vairą ir viskas. Ir man ir jau įsigirdžiu, kur važiuoti. Sauliu, tai dar pagalvoti reikia, kur važiuoti. Sauliu, pagalvojai. Sauliu, tau buvo ne pirmas Dakaras čia. Ne, ne pirmas. Kiek kartų prieš tai tu esi buvęs, kaip sakykint, varžybų reikalais? Varžybų reikalais Dakare buvau vieną kartą, prieš Dakarą buvau ten Šilko keliai ir kitokios varžybos ir vienais metais važiavau lygiai greičiai su savo draugais stebėti Dakaro ir kažką rašinėti. Ar tai yra iš tikrųjų sunkiausios lenktynės pasaulyje? Manyčiau, kad taip, vienareikšmiškai. Ana? Ta prasme, tai ne vien mano žodžiai, tai iš tikrųjų yra ir netgi to pačio Robi Gordono. Klausyko, čia dabar galima pavadinti pirmiai išskirtiniai metai, kai nieks nežuvo Dakare? Iš lenktynininkų taip, nežuvo, tai nėra išskirtiniai, bet vėlgi aukų buvo tarp žiūrovų. Aha, supratau, kaip visada, ar ne? Kaip visada. Kad nesako, kad Dakaras pasiglemžė bent vieną gyvybę tikrai visą laiką, ar ne? Klausykite, kaip jūs vertinat savo pasirodymą? Grįžot, smagu, kažkas sako, kad svarbiausia baigti pats pasiekti finišą, ar ne? Bet jūs kaip komanda važiavot pirmą kartą ir aš manau, kad būna, kaip žinot, pirmas minis, prisivylęs, neprisivylęs. Kaip jūs vadinat? Ai, loseriai. Jūs save vadinat loseriais. Aš viduje taip jaučiuosi toks. Jo, dabar Saulį perausi. Ne, viskas gerai ten buvo, iš tikrųjų. Kapanojomis, nes vis laik svarbiausia padaryti viską, ką gali. Nu, o šiaip mes tai ten su ta kondicija, kurią mes ten turėjom su ta liga, tai mes ropojom labai ilgai į priekį. Pasunė dieną iš vis aš buvau nurašęs tą judėjimą toliau labai anksti. Bet Saulius man spardė užpakalį ilgą laiką ir mes vis ten ratais, kvadratais važinėjom dar. Tai dar labai ten iki tamsos dar ropojom. Bet kai sutemo, tai viskas, labanaks. Tai iš esmės... be lempų važiavo. Kame buvo problema? Tik kad tos lempos, tik kur tu važiuoji tokį kalną, kaip Gedimino trys kalnai ir žemyn leistis, ten smėlis minkšta, net nežinai kur lyst, vėžiai negali važiuoti, nes galios nėra, šalia tai nugrybausi, apsivoši. Nu žodžiu, tai ten mes taip, aš tai labai džiaugiausiu, kad mes dar prie teisėjų kažkaip nusmygom. Tai sakau, Sauliu, dar Saulius ten šokinėje aplink bėgioja, čia telefonu, čia kažką daryt. Aš tai sakau, tai bent asfaltas netoli. Jūs vieni pirmųjų pristatėt iš lietuvių automobilį. Koks yra tas automobilis, mūsų klausytojai gal nebuvo susipažinę iki galo, ir tas kuras visai kitoks. Tai trumpai apibūdinkit savo bolidą. Na, bolidas, taip sakant, mūsų auksarankio Darijaus Besevičiaus kūrinys. Iš tikrųjų, pati koncepcija buvo pasirinkta, kad jį padaryti kuo lengvesnį. Ir taisyklė sako, kad kuo didesnis variklio litražas, tuo minimalus svoris turi būti tuo didesnis. Na, tai tada, kuo jį labiau lengvini, tuo labiau, aišku, ir įsispraudė savį į litražą. Tai čia jau Darijaus prioritetas, jis pasirinko 1,9 turbo dizelį. Tokį liaudišką motoriuką. Esmė, kad jam įpūsti gyvybės, tai reiškia teisingai sureguliuoti turbiną. Ir pažaisti ten su kompais, pamapinti, paprogramuoti ir visokių kitokių dalykų padaryti. O visas kitas išpildymas, tai iš tikrųjų nutiko gana patikimas. Nes praktiškai su visais tais agregatais gali važiuoti ir 2 tonas sverinti mašina ir daugiau. Iš tikrųjų gana patikima ir tą ir Dakaras mums parodė. Nu, bet vat širdelė, taip sakant, ir ne visai išlaikė. Tai, automobilis yra vertas 200 tūkstančių eurų.
Tas pirmasis taip, jeigu įsirinių būdų į... Tas, kur pirmasis taip, čia tas, su kur išvažiavam, o sugrįžom. Čia labai priklauso, kaip vertinsi, ar rinkos vertė, ar kiek sukišai. Tai... čia mes vertam, kiek sukišom, bet iš tikrųjų dabar pastačius į auto pliusę, tai tiek negautumėm. O gal kaip tik gautum, žinai, buvęs Dakare, visko matęs ir... Kolekcininkas, kas nors paimtų. Blem, kolekcionuoju visus pralaimėtojų mašęs. Blem, kokių 50 ten. O bendras biudžetas koks jūsų buvo? Dalyvavimo biudžetas apie 170-180 tūkstančių, dar nesusivedinėjom. Tai čia su mašina paėmus? Čia be mašinos. Tai 370 grubiai iš viso, ar ne, galim tai skaičiuoti? Na, techninio aptarnavimo sunkvežimį pridėkim ir taip toliau ir panašiai. Tai... O dėl, nesibaigint istoriją. Yeah. Tai kam dalyvaut tokio? Jis neklausit savęs, važiuoja tarp dulkių, blema, kelintą dieną, nemegoja, nepavalgia. Ką mes čia darom? Makaronai, kaip makaronai. Su poskiščiu bolonijos padažu. Čia narkomanijos rūšis. Šaltas dušas. Ne? Ja, čia kaip tas turbūt klasikinis posakis. Ir koks velnės mane nešė į tą galerą. Tai natūralu tokių minčių kartais atbėgdavo, bet... jo, kaip sakant, pusę metų kvailioji, lakstai, nieko nespėjai tam, kad išvažiuoji ir tada užsiimi mazochizmu kažkokio. Man tai ypatingai, kada jau čia nusteikimas toks buvo, atrodo, kad turbina pataisė viską, jinai, na, gal pusę Dakaro tai būdavo mum greičio ruožai važiavusi, jinai ten visai išvaliai, atrodo, elgdavosi, čia kažkaip šokom važiuojam, na, ir paskui prasidėdavo tos bėdos. Nu, ir vienas toks greičio ruožas buvo kokį 120 km iki finišo, nu tikrai ropojam, nu visiškas liudesys. Aš ropojam tai kas, šiam kilom per valandą? Kartais ir rečiau, ir įkalniai kokių 30, tai žiūrovai stovi ir ten visai kaip rodo, ateini iš posūkio, atrodo, ir čia tu nepavarai, ir tu tokie žiūri, bus, ir man taip gėda, kad aš šalmą užsidėjęs ant galvos, ir kad lenktyninko kostiumą, kažkoks tai... Gentleman šturmanas kažkoks tai. Neblogai, nu tai žinai, vairuotojas važiuoja, ta pasakiu, kad tu išbėgi, visiems bitakus duodė, atgal mašiną iššokė. Tai sakydavau, kad buvo ta diena, 80% dalyvavom, 80 km dalyvavom Dakare, o paskui man labai priminė pypkininkų varžybas, ne, kuris ilgiau išrūkys pypkę. Tai va čia buvo panašu, kad kuris ilgiau važiuos greičio ruožę, tai mes kaip ir tokiose lenktynėse kartais sudalyvaudavom. Padarom, Rolandai, trumpą pertrauką, tuoj grįšim. Ir tu sužinosim apie bendrą įskaitą tada, ar ne? Laidoje išgirsta informacija gali daryti neigiamą poveikį nepilnamečiams. Grįžtam mes į ZFM studiją pusė 8 vakaro. Pereikim prie klausytojų klausimų. Mantas Bernotas klausė, koks buvo jausmas, kada po pirmųjų greičių ruožų buvote pirmas iš visų Lietuvos ekipažų? Ką žinau, aš tik tai po finišo Saulius iš mašinos iškrito, kažkaip negera buvo, tai mes ten... Kur tas pavėsė kažkaip vandens atsigerti, nu pirmas, mano iš vis pirmas greičio ruožas tokio dydžio, tai ten man šokas buvo tenai. Ir po to Saulius ištraukė telefoną, žinutę rašo, žinai, kad čia geriausiai, sakau, kažkas čia kažką grybauja, gal koksai pokštas, nes matematika ir logika nesueina kažkur. Bet tai nieko, gerai, po to gavau per ausį, sakė, nepasikelk, dabar reikia ramiai važiuoti. O kame paslaptis buvo? Tiesiog toks, žinai, kaip debutanto sėkmė? Ar čia, žinai? Jo, ne, šiaip ramiai važiavom, nesikliurkinam, tai ką žinau, mašina greita. Gerai, kitas klausimas. Apie biudžetą mes kalbėjom, bet gal Mantas negirdėjo, koks jūsų komandos biudžetas ir koks jis lyginant su Benedikto biudžetu? Na, jeigu kiti pasiskelbtų tiksliai savo biudžetus, galima būtų palyginti, bet jeigu kažkas turi informacijos, tai ir pasidauginkit, sakau, išvažiavimo mūsų biudžetas apie, sakau, 170-180 tūkstančių eurų, apie automobilį irgi kalbėjom, tai Benedikto, na, nežinau, ten tikrai gerokai didesnis, vieniau, na, sakant, kad automobilis pats palei 400 tūkstančių eurų, plus atsarginių detalių garantuoju ten kokių 150 tūkstančių eurų, plus dalyvavimo biudžetas pas jį tikrai irgi didesnis ženkliai, techninio aptarnavimo sunkvežimis, na, kur pas mus taip jau labai spartietiška skanija įrengta ir kur čia visiškai naujas manas, nu, nėra ko lyginti, tai ką žinau, daugiau nei du kartus tikrai didesnis jo. Klausia Dakaras, kokie Vaidoto įspūdžiai iš bivoko, kas labiausiai įsiminė? Ką, durnynas ten iš tikrųjų. Nes, kodėl? Ką, nes pirmas naktis, kai dar nepavargės, tai tu net nuėjęs mėgo 12, tu atsiguli šalia generatorių, nes nu, yra apverta teritorija, tu neškis palapinę kur nori, visur jie tenai burzgė, kažką birzgina, remontuojasi, tam visiems elektros reikia, šviesos reikia.
Tai ten prie to generatoriaus liktai jau ten susikiši tris kaštukus į kiekvieną ausį ir bandai miegoti, bet ketvirtą ryto motociklai užsiveda. O motociklai tai yra žvėris, ten su nieko nepalyginsi, ten turbūt du slintuvai baigėsi ties kolektoriam. Ir, o kodėl jie užsiveda, ta prasė, testuoja? Jie važiuoja į startą, jie visai labai startuoja. Tai iš tikrųjų, kai dabar, nu, čia Saulius mus pamaimom išvadintų, bet aš tai kitais metais tikrai žadu krausytis į viešbutį, kur jie yra galimybės, nes miego, tai tenai, net jeigu tu tvarkingai važiuoji, tu vis tiek tenai bivokiai miegosi 3 valandas, nes triukšmas yra ten beprotiškas. Tai va, vyksta veiksmas, ane? Maistas tenai, šlamštas irgi tenai, tokia masofkė, duoda tos pačius makaronus, tą pačią mėsą nedakeptą. O ką tu mėgsti? Ne, tu tai bent žmoniškai, sušis, austrės, bent tos pačius makaronus galėčiau valgyti, jeigu bent jau padažą pakeistų kitą dieną. Tai kitais metais, žodžiu, imsi daug padažo su savim. Jo, asmeninė padažo. O kaip su vandeniu važiavimo metu? Vandenį tai ten grūda masiškai, ten gali vandens neštis kiek nori, bet tas vanduo irgi ten po 600 km išgeli per dieną 3-4 litrus ir nebegali žiūrėti tą vandenį, norisi kažkokio gazo, kažkokio druskos, kažkokio velnio. Sulčio, ne? Nu, tai ten mes Coca-Cola's. Vis... Mineralkis. Tai toks brūdas kaip Coca-Cola ten kaip išganimas atrodo. Ten. Gerai, o kada, kaip sakant, distiliuotų gėrimų? Jau po visko? Distiliuoti. Jo, tai tik po. Distiliuoti tik tai po. Ir tai nelabai norisi. Vakare alaus skardinė šalta, nedidelė nuodėmė, taip. Jo. Prasme, gėris. Alus šimtis, nes druskos viskas, tad mineralai atsistato, aišku, nepadauginti reikia. Mineralai atsistato, šitas geras. Aš vakarais irgi savo tą pasakysiu. Šiandien 2 dozę mineralų reikia atstatyti. Taip, ir B grupės vitaminų. Taip. Arūnas Mikolatis klausė, įdomu būtų žinoti, kokius automobilius pažo nariai vairuoja kasdieniniam gyvenime. Aš tai turiu tokį labai labai kontroversiją, kuris matęs ir karo, ir tvaną. Aš jį visai bandau nužudyti, bet jis nepasiduoda nužudomas. Tai aš jau turbūt jį reiks pakeisti, nes jis jau susukęs kokį 350 tūkstančių. Bet šiaip tai pats kantriausias automobilis, kurį esu vairavęs, gaila to jo pinigų nedavė, bet vis tiek nereikia slėpti, kad tikrai labai kantri pakaba. Tai va. Aš paprastai dabaiginėdavau žmonos automobilius, tai galima sakyti, nuvažinėjau Touaregą ir rugpjūtį persėdavau į Hyundai X55i. Nu, toks visureigis panašėjantis į autobusą. Daug vaikų turit? Ne tiek daug vaikų, tai aš mėgstu savaitgaliais į sodybą, ten bitininkavimas, tas anas, trečias, ketvirtas, kažko pasidėti, kažkur visur važinėti. Kad... O jūs automobilis taip ir vadinasi, bitutė? Taip. Bet jūs turit pavadinimą dar jėkingesnį savo sunkvežimį? Taip jau gavosi pagrįžti aviliu. Avilis, ane? Taip. Supratau. Tai dabar būna tas, kur vis taip pavargau, taip noriu į avilį greičiau. Nu, aš turėjau palapinę ant avilio ir jame miegodavau. Tai... Ant, ar ne? Ant, jo, ant stogo, tai vakare nueini miegot, mechanikai dar dirba ir paskui jautiesi kaip jachtoj, nes tokie vyrai kaip plūduriuoja. Kaip broliai besevičiai, tai jeigu jie lipa į sunkvežimio kabiną, tai jinai visa linguoja. Tai tada tikrai nesumiluosi, jautiesi kaip jachtoj, toks visas... linguojančiai. Kuris iš jūsų labiau pasikaustęs mechanikoje, klausia, jeigu būna kokia ekstremali situacija, kas imas iniciatyvos? Jo. Abu tokie baidyklės, tai... Vienas vieną dalyką, kitas kitą, tai arba pakaitom, tam prasme, vieną kartą vienas kažką atsako, kitą kartą kitas. Mūsų mechanikavimo įgūdžiai apsiriboja telefoninių ryšių su Darium Besevičium, tai... Nu, fotkinė, kas čia, nesuprantu, nieko, kas čia yra, pažiūrėk. Tarkim, turėjom problemų su sankaba, tai viskas buvo telefonu išaiškinta, kur kokį varžtą atsuk, tai tada labai taip rimtų veidų lindau, yes. Po mašiną atsukau varžtus ir praputinėjau sankabą. Pirmus aš atsukau. Ai, teisingai, jo. Tai koks skirias mechanikas. Bet iš tikrųjų, jeigu reiktų, būtų nepasakęs ir reiktų ieškoti, tai ten turbūt būčiau pražuvęs. Klausykite apie pačią psichologinį įtampą. Vis tik dviese užsidarė tarp dulkių, karšta, gert norisi ir norisi viską, kad gal ir baigtus. Kaip vyko jūsų bendra chemija tarpusavį? Buvo tokių, kad susipykot šiek tiek? Jo, iš tikrųjų, tai aš ten daugiausiai nervavausi, šaukiau ir keikiau visą pasaulį vietom. Ane? Jo, vietom tai tikrai pratrūkdavau ir nes imdavo nervas, kai ten kokia kopa lipi tą kopą aukšta, apačioje smėlis ir jau taip norisi užlipti 10 metrų lieka ir kompas tavo turbina taukšt ir išjungia.
ir labanaks rėdėk atgal ir kaskis ten to iš... Eina savo. Nu, žodžiu, buvo, tai tada jau tikrai buvo liudesys ir aš ten pratrūkdavau, tai Saulius taip kantriai sukandęs dantis, taip palaukdavo, tada sako, nu gerai, dabar galvom ką daryti. O šiaip pikčių iš tikrųjų nebuvo. Psichologinis klimatas tikrai kaip, na, netgi sakyčiau, itin geras. Tai čia tie visi darbiniai, tai ką Vaida sako, ten, taip sakant, emocijų pasitaškimai, tai jie nenukreipti viens į kitą. Tai tas nėra blogai. Tai bet tai normalu, aš manau, yra. Bet kokį atveju, tu turi tą gariuką išleisti, kur tu... Sukvėtis dar... Čia situacija, kaip su plaktuku per pirštus davus. Tai, nu, ta prasme... Tikrai nesakysiu. Jeigu ir kažkas, taip sakant, jis prūsta, tai yra natūraliai organiškai. O, nepataikiau. Šitą nebūna. Gerai, yeah. Trumpa pertrauka, mes grįšim. Jeigu norite užduoti klausimus po nuotrauką, drąsiai darykit, mes iki 20-os. Sveiki dar kartą, čia radistai ir pas mūsų svečiuose pilotas Vaidotas Žala ir šturmanas Saulius Jurgelėnas. Mes net ir kalbėjom apie jūsų pasiruošimą. Sakėt kažkokio tokio fizinio, kaip įpirti vaikščiojimas ar bėgiojimas, tokio labai nepraktikavot, viskas yra galvoj, nusistatėme, bet... Turbūt lietuvių komandos ir šiaip vat, tokie paprastisi žmonės praeina tą Dakarą iki Dakaro, būtent surandami ten visi remėjai, ten kiek reikia praeiti visokio kelio. Tai kaip vyko jūsų toks vat, bendras tas pasiruošimas ir kaip jūs pasiruošit tam Dakarui? Na, jis startavom per vėlai, tai vat, ir turėjom labai, labai įtimtus kokius 3 mėnesius. Tai... To darbo, pradant ir administraciniais ir visais kitais dalykais, pakankamai daug. O yra tokių komandų, kur vat, patys žmonės, kaip sakant, bilietus pardavinėja, stovė prie durų, apsauginė, žinai, kaip vat, yra toks juokingas lietuviškas pasakymas. Ar yra kitų šalių tokių komandų, kurie viską patys vos nepasidaro? Jo. Sam tansuju, sam pajus, sam, sam bilietai pradaviu. Taip. Tai tokių neatsakyčiau, na, nedauguma, bet turbūt kokie 2/3, kurie daugiau ar mažiau, vienaip kitaip tą Dakarą jau pradeda gerą pusmetį prieš. Tai yra vat, gamyklinės ar šiaip privačios stiprios komandos, natūralu, jos jau turi atidirbtą infrastruktūrą. Būna, kad tai, kas turi pakankamai lėšų, šliejasi prie vadinamų aptarnavimo komandų. Tai yra vėlgi po tam tikrus skėčių, tai yra komandos vadovas, na, jau gauni kaip servisą, gauni visą logistiką jau iš karto sutvarkytą, gauni visus administracinius reikalus iš principo sutvarkytus. Tada yra natūralu puiku. Ten, sakykim, vat, važiuoti X-Raido komandui, ten kur vat, miniukai, tai iš principo, jeigu susimoki už visą paketą Dakaro, tai atskrendi su savo šalmu kombinezonu ir tiek žinių pravažiavai Dakarą ir išvažiavai. Ir turi viską, įskaitant ir masažuotojus ir taip toliau panašiai, nieko nesirūpini. Tai šiuo atveju, kai mes viską ant savo pečių ir... Na, Viską darėm, viskuo buvom ir įvairiuosiam pluatė, kad gerai, kad komandinė dvasė tokia, be jokių pykčių, tai mes visi, įskaitant ir Darių, visi pasidalindavom darbais organiškai, kas jau turi kažkokio laiko stveręs įmą daro. Tai paskui radosi vis daugiau ir daugiau pagalbininkų, visiems jiem irgi didelis ačiū, mes visur ten ant galinio, pavadinkim stiklo, nes stiklo surašėm, kas mums gelbėjo ir kažkiek padėjo, tai natūralu, štai čia met jau nebenorim kartotų klaidų, tai jau pasiruošimą pradėsim sekančiam Dakarui ženkliai anksčiau. Kad... Rytoj. Praktiškai taip. Vakar. Šiandien jau pradėjome. Jau. Sakydami tai vien čia, taip, ne? Taip, nusistatymas yra labai svarbu. O ten visokios pirtys, visa kita, na, tai sakyčiau, ne visai savi apgaulė, ne pirčių čempionatė žadam dalyvauti Suomijai, kuris ilgiau sauno išsėdės. Tai tos sąlygos, viskas yra aišku, kad tu turi tiesiog turėti ištvermę, tai taip, tam tikras vat, fizinis pasiruošimas, tai bent jau aš ten kažkiek pabėgiau, Vaidas daugiau to fizinio pasiruošimo, tam skiria laiko, tai fizinis pasiruošimas tam, kad iš tikrųjų išlipus ir kažką staigiau paveikus ir palakščius per kopas nesusilenktum, taip sakant, liaudiškai pompą gavęs. O visa kita, tai yra na, tiesiog išmokti atsiriboti, tai sakyčiau, per pirmą, antrą greičių ruožą tas kažkaip ir psichologiškai susidėlioja, nes Dakaras tai yra susideda iš krūvos erzinančių faktorių. Malonumo yra mažai. Tai jeigu visi tuos faktorius erzinančius priimtum kaip normaliam gyvenime, kad jie tave erzina ir tu ieškotum kaip nuo jų pabėgti, na, tai turbūt psichologiškai turbūt pakriktum ir šiaip nervai pakriktų, nes tiek dulkės, tiek, sakykim, karštis, tiek prakaitas srūvantis į akis ir jas graužintis ir pasivalyti, rankos vėlgi prakaituotos irgi murzinos, išlipti, valiotis mėlyje.
kas rytą rengtis, na, ne kas rytą, bet bent jau vėlai grįžti, tai natūralu išsirengi iš tų visų prakaituotų drabužių, natūralu jų neįsiplauni ryte į tos pačius, taip sakant, suspaudi nosį, paskui važiuoji, pripranti, na, toks pajūti, kaip žmonės kvepėdo viduramžiais, tai iš tikrųjų tą susivoki, žinai, iki kokio lygio gali prie to priprasti, na, prasme, kiek tai toleruotina, kiek ne, bet jeigu visą tai kreipsi dalyką, taip sakant, dėmesį ir visą tai tave erzins, na, tai tikrai supsichuosi. O ko labiausiai trūko? Vieno dalyko, apie kurį jūs svajojat, bent, nu, kaip sakot, du trečdalius viso vakaro naktų laiko? Turbinos. Aš norėjau sakyti miego, bet... Būtų turbina, būtų viską atpirkus, iš tikrųjų, tai miegas miegu, tai irgi, tai yra irgi nuolatinis deficitas, jeigu ten važiuoju, irgi tam nusiteik, čia, mm-hmm. vat, kaip tik šiandien irgi buvo klausinėjimas, na tai gerai, bet buvo naktų, kad, nu, 6-7 valandas pamiegi, o atsimiegi, sakau, taip, bet jeigu prieš tai miegi vieną naktį 3 valandas, kitą naktį 4 valandas, tai to 6-7, to atsikeli vis tiek graužinčiom smėlinom akim, nu, to polisio nėra, tai... Tai tom dviem savaitėm nusitikė, kad to miego ir kito komforto pakankamai nebus. Bet vat, būtų turbina, tai atpirkė viską. Bet nėra guli ir galvoja, vat grįšiu, tu braškinių guminukų nusipirksiu iš karto. Ne, ne šitas. Prie baseiniuko pagulėsiu, guli ir galvoja, pasieksim finišą ar ne, ir kaip tas bus. Supratau. Tai, ne, šiaip eini tokia buka būsena, kur... Smegenys nusižemina iki tokio visiškai bazinio lygio ir tu labai tokiu labai bazinių lygių funkcionuoji. Ir tas visi tie pamąstymai apie ateitį, praeitį ir dabartį, jie tokie labai į foną išeina ir, sakau, toks kaip šešėlis vaikštai. Okay, toks kaip robotukas, ne? Jo, toks. Supratau. Gal turit patarimo, jeigu kažkas tai taip pat, šiemet mes žinom, ar tai buvo trys daugiausia komandų, kiek yra dalyvavę Lietuvių Dakarą? 2003 buvo trys ir dabar trys, taip. Jeigu dar kažkas galvos prisijungti, norės, sakykime, ar ne, iš Lietuvių dalyvauti, koks būtų jūsų patarimas tiems lenktynininkams? Iš karto atsiprašykit draugų ir artimųjų. Žmonų. Taip, o šiaip tai ką patarimas, nu tai gerokai išprotėti ir žinau, kad tai yra sunkiausias taškas apsisprendimui ir žinau, nesu vienu esu kalbėjęs, kad na, tai kaip čia išvažiuoti, čia tiek visko padaryti, čia, o jeigu negausim pinigų, kaip čia dabar apsiskelbti, kaip čia pradėti. Bet va to taško ir nėra, yra, reikia drąsos ir avantiūros ir iš tikrųjų jau pasiryžimo jau žengti tą žingsnį. Tas ir pas mus buvo komandoje, kada reikėjo apsispręsti, tai visgi važiuojam ar nevažiuojam. Nes niekada nebus taip, kad tu turi bent jau 80% biudžeto ir tada sakai, na, va, jau nebedaug liko, dabar važiuosiu. O kaip tas 80% gauti? Ateisi pas žmonės, sakysi, gal važiuosiu, gal nevažiuosiu, tu laikinai duok pinigų. Ne? Tai... Gal jeigu... atidėti. Jeigu važiuosiu, aš pasakysiu. O tai tam parsiaubas, jisai natūraliai kaupiasi, kada laikas bėga ir jeigu skilėtam biudžete, tai natūralu, kad tai įtampa ir psichologinė graužia. Tai kaip sakau, jau vien tenai nuvažiavus, tai to finišo norisi kaip nežinau ko. Kaip duonos. Nu, tarkim taip. Tai ačiū labai. Ačiū, komanda, ačiū. Apsilankė. Bitutės komanda šį pas mus buvo, sekite jos Facebook'e, Be Dakar, ar ne? Taip. Ir sužinosit daugiau, mes tikimės prieš kitų metų Dakarą jūs pamatyti čia ir po taip pat. Dėkui jums. Visi. Ačiū. Iki. Ačiū. Zip FM.